įsivaizduokit Lietuvos, kokia buvo stulpas koks. 5 vilkikų ir 6 priekabų netekęs panevėžietis pasakoja, kokio dydžio liepsnos sunaikino jo turtą. 2 vilkikai buvo su kroviniais. Liepsnose skendinčius vilkikus pirmasis pastebėjo po vidurnakčio į darbą atvykęs vilkiko vairuotojas. Jis turėjo išvežti vieną krovinį. Atvykus darbuotojui transporto priemonės jau degė atvira liepsna. Šiandien dalų turėjo iškrauti Kalnapilyje. Ten maisto produktai yra sudegę, kurie buvo skirti Rimių parduotuvai. Kol kas transporto įmonės, kuriai priklausė visi vilkikai, atstovas nesiryžta spėlioti, kodėl nuo šalioje aikštelėje vidurnaktį sudegė stovintis apynauji vilkikai. Visko gali būti. Gali ir padegimas, gali ir savaiminis užsidegimas. Viskas įmanoma. Gal gedimas koks nors, gal užtrumpino, gal visokių yra variantų. Tai čia transporto priemonės. Gaisro priežastis aiškinasi iš sostinės atvykę specialistai. Įvykio vieta žvalgoma ne tik ant žemės, bet ir dronu. Visos versijos yra tikrinamos, bet kokiu atveju gali būti ir padegimo versija tikrinama, ir kažkokia tai techninė priežastis, ar įrangos gedimas ar ne, nes vėlgi yra sudegę automobiliai. Matote, 5 sunkvežimiai su puspriekabėm, tai todėl yra gaisrinių tyrimo centro ekspertai yra atvykę į įvykio vietą ir šiuo metu vyksta tyrimas. Įtariama, kad gaisras kilo viename vilkike ir ugnis netruko persimesti į kitus šalia vienas kito surikiuotus vilkikus. Buvomgi ten išsitrumpę ir užsidegnė. Užtenka vien susidegti, jeigu su kroviniu koks nors. Specialistų teigimu, gaisro pasekmės galėjo būti dar baisesnės. Aikštelė buvo pilna vilkikų, dalį pavyko išgelbėti. Ugnegesiai plušėjo kelias valandas, kol gaisras buvo likviduotas. Aikštelėje vilkikus laikantis kitos transporto įmonės savininkas sako, per plauką nenukentėjo jo įmonės turtas. Prieš kelias dienas vilkikas išgabentas remontuoti. Aš apakęs dabar tiesiog neturiu žodžių, kadangi čia buvo mano mašina ir pačiu laiku aš ją išvariau. Įmonė, kuriai priklausė vilkikai, nuostolius dar skaičiuoja. Neabejojama, kad jie gali siekti 200 000 eurų. Skaičiuojant krovinius dar daugiau. Maisto produktai sudegė, alus taip pat nebetinkamas. Alus jis nedega, bet verkia kažkas, kas nepanaudojo to alaus, ar ne? Sudegė vilkikai ir kroviniai drausti. Teritorijoje matyti vaizdo kameros, tačiau ar jos veikia tikslinama. Policija kol kas tyrimo nepradėjo. Laukiama gaisrinių tyrimų centro išvadų. Reporterė Kristina Ragauskinė, Panevėžys.